Привет нашим белорусским друзьям! В честь юбилея вашего любимого поэта Петруся Бровки я вам прочитаю стихотворение «Опошняя землянка» в переводе Антанаса Венсловы. Petrusis Brovka. Paskutinioji žeminė. Kampai jos apaugo laukiniam žolėm. Nugrimzdusi tamsą ji žvalgos aplinkui, akim apsiblaususiom nedidelėm, lyg saulės skaisti ją šviesa nepatinka. Tau kvapą užgniaužia, alsuoti sunku, lyg kapo duobė prieš tave atsivėrė. Tačiau iš pastogės štai grūdas laukų išdygo ir veržėsi saulė ir gėrė. Gretagi naujai atstatyti namai ir saulė pušinį jų rentinį puošia. Bet mes ir žeminę minėsim gerai, jos keikti visai nesam mes pasiruošę. Per karą daugybei vienamių žmonių ji prieglauda buvo varge ir nelaimiai. Nuo šalčių žiemos ir rudens darganų mus žmonės įgynė išdegusiam kaime. Nors kartais šalai čia, nors kartais skaitai, bet buvo aplinkui tavoji tėvynė. Ne vokiško karcerio rūstus skliautai, ne gotiško stogo malksna šiferinė. Ir mūs nepalaužė, vos baigęs kova ir pergalę nušvietė mylimą šalį. Pušiniai namai kilo ten ties kalva, kur rodės gyvybės jau būti negali. Ant peleno kaimas vėl glaudžias laisvai, vėl pirkios vilioja tave žiburėliais. Po langu atėjo beržai ir klevai, ir gluosniai stiklus liečia savo šešėliais. Ir mes iš po žemių per ilgas kančias išsiveržėm vėl į nušvitusią dieną, sugriovėm visas mes tamses žemines, tačiau atminimui palikome vieną. Tebus jį iš tolo matyti visiems, nesigiriam mes, niekam nepriekaištaujam. Te pasakos ji mūsų anūkams mažiems, kaip gynėme kare mes gyvenimą naują. 47 metai.